lyderio dilema. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono Alisa Miniotaitė ir lyderio dilema. Pastaruoju metu stebime tokią gyvų įrašų ir transliacijų kakofoniją socialiniuose tinkluose, kad atrodo geras tonas yra tiesiog nieko nesakyti ir nebedaryti. Tačiau profesinių paslaugų teikėjai nori būti matomi, o išsiskirti gali nebent tylėdamas. Šiandien mūsų pašnekovė komunikacijos ir viešųjų ryšių ekspertė Lina Venskaitytė. Sveiki, Lina. Sveiki. Tai kągi daryti, jei visgi nori būti matomas, ar privalai stoti į šį chorą? Labai daug dalykų, sunku gal atsakyti tiesiog vienu patarimu, nors, aišku, žmonės, ekspertai dažnai ir nori tos vienos auksinės piliulės, ką reikėtų padaryti, kad visi dalykai išsispręstų. Manau, kad reikėtų galbūt įvertinti keletą aspektų. Visai ignoruoti viešos erdvės socialinių tinklų šiais laikais tiesiog nebeįmanoma. Tai vis dar matau žmonių, kurie galvoja, kad tai yra toksai kaip paralelinis pasaulis arba netikras pasaulis. Tai toks jų mąstymas kartais priveda prie netgi klaidų, galėčiau pasakyti, jeigu bus įdomu, gal apie tai ir plačiau bus galima vėliau pasikalbėti, bet kalbant dar kol kas ne apie klaidas, o tiesiog apie tai, kaip atrodyti gerai, tai tikrai negalima ignoruoti to, kuo gyvena pasaulis, kuo gyvena vartotojai, tavo partneriai, draugai ir taip toliau. Bet visgi, man atrodo, kaip ir tiesiog darant bet kokį dalyką, reikėtų neužmiršti, o koks yra tavo tikslas ir ko tu nori. Ir man labai patinka ir labai priimtina yra dabar užsienio ekspertų tokia transliuojama mintis, kad skaitmeninis pasaulis nusipelno turėti strategiją. Tai reiškia, kad kiekvienas žmogus turi sugalvoti arba nuspręsti dėl savo skaitmeninio gyvenimo strategijos. Ir jinai gali būti labai įvairiai. Jinai gali būti tylėti visiškai, tai ką jūs sakėte, tas skaitmeninis minimalizmas gal čia būtų, arba iš viso, nežinau, nulis. Gali būti galbūt tas pats minimalizmas, kada tu darai kažką labai labai nedaug. Ir atitinkamai gali būti tos strategijos kitokio. Tai man atrodo, kad šitame pasaulyje pirmiausia reikėtų suprasti, kokia yra tavo strategija, o dėliojant bet kokią strategiją, pirmiausia reikia atsakyti klausimus, na, kokie yra tavo tikslai ir kokius tu resursus turi, nes čia galioja, na, lygiai tokia patys principai. Na, o kokias matote tendencijas? Ar turi visokių tiesioginių transliacijų, kanalų, na, šiandien kiekvienas gali turėti savo kanalą, tik daugės? Taip, aš sutinku, su jumis jūs pavadino tai kakofonija ir aš gal sakyčiau tokia margumynas, tokia paletė. Dar kitaip apibūdinčiau, kad tiesiog labai dažnai žmonės skuba su tuo, kad tiesiog daryti tai, kas yra madinga. Nebūtinai tai, kas tinka, nebūtinai tai, ką tu gali. Ir tarkim, galbūt šiuo metu tų tiesioginių transliacijų, live transliacijų, na, yra toks tai bumas, pikas, nes kažkurie technologijų ekspertai sako, kad tai gali padidinti įsitraukimą, tavo auditorijos susidomėjimą ir taip toliau. Bet, na, sutikim, kiek yra transliacijų, kurių tu po 30 sekundžių nori išjungti, nes, na, transliacija duoda rezultatą ne tiesiog kaip faktas, jinai vis dar turi būti įdomi, jinai vis dar turi būti kokybiška ir taip toliau. Tai neturėtų mada ir tie patarimai, kad kažkas tai gali suveikti, nugalėti sveiko proto ir to tokio tikro įvertinimo, o ką tu iš tikrųjų gali. Nes jeigu, pavyzdžiui, tau yra, na, sunku daryti, nežinau, sunku kalbėti viešai, tai tau tikrai bus sunku ir daryti tiesioginę transliaciją. Tai, na, čia tokie praktiniai dalykai. Na, o kas šiandien yra ekspertai? Nes, na, juokaujama, kad šiandien visi yra ekspertai. Visgi, kuo labiau savim pasitiki, tuo galvoji daugiau, kad žinai, ir tuo didesnis ekspertas esi. Tuo tarpu, koks nors tikras ekspertas gali suvokti, kiek jisai dar daug nežino, dėl to nėra kažkoks spindintis pasitikėjimu savimi. Ir gali atrodyti kaip visiškas neekspertas. Taigi susipainioja visiškai tas ekspertiškumas, jo reikšmė ir vaidmuo, tai kaip jūs tai matot? Aš gal priskirčiau save prie tos senos mokyklos. Aš manau, kad tam, kad tu, na, galėtum būti vadinamas ekspertu, tu turi turėti, na, tam tikrą išsilavinimą arba tam tikrą patirtį, kuri leistų tau būti mačius įvairių dalykų, kada tu galėtum apie tai kalbėti. Jeigu tu nesi praktikas, tu gali būti žinoma teoretikas ir lygiai taip pat tu gali būti ekspertas, bet, na, tu turi išmanyti apie tai, ką tu kalbi, tai aš taip apibūdinčiau ekspertą. Visgi tiek socialiniai tinklai, tiek iš principo technologijos tiesiog palengvina tai, kad kiekvienas žmogus gali pasakyti savo nuomonę.
Tai čia, man atrodo, labai svarbus nuo tų tarpininkų vaidmuo irgi yra tinkamai pristatant žmonės, nes diskusijoje gali dalyvauti ekspertas ir gali dalyvauti žmogus, kuris tiesiog turi nuomonę apie tą klausimą. Tai nieks tikrai negali uždrausti tam žmogui sakyti savo nuomonės, bet mes gal turėtume būti atsakingi pristatydami juos kaip ekspertus. Na, o ko nori auditorija? Patarimų, patarimėlių, pilnas internetas, ko visgi žmonės ieško, kas sudomina juos? Yra matyti keli tokie pagrindiniai principai ir mes tuos principus galim visada šiek tiek adaptuoti pagal save arba galim įsivertinti. Man atrodo, tie tokie paprastieji testai, kai tu save pasiemi kaip fokus grupė ir pagalvoji, o ko tu nori internete arba ko tu nori socialiniuose tinkluose, na tai iš tikrųjų ir yra geriausi testai, kurie gali visas teorijas paaiškinti. Bet na, žmonės vis tiek vis dar ieško naudingos informacijos, jiems suprantamos informacijos, jie nori praleisti tiesiog gerai laiką, jie nori parodyti save, beje, apie tai galbūt irgi dažnai pamirštame, arba tai yra atsakymas, kodėl yra tiek daug tam tikrų pasirodymų žmonių, bet na, jie nori parodyti save. Tai aš gal šitos tris tokius dalykus ir jie nori pabendrauti. Tai čia keturi, aš gal manau, pagrindiniai dalykai ir apie juos ir reikėtų galvoti. Rasti informacijos, praleisti laiką, parodyti save ir pabendrauti. Tai išsidėšius šitos taškus, tu kaip žmogus gali pagalvoti, kuriuos tu taškus tu gali patenkinti, atliepti, kurios nori, vėl noriu grįžti prie to, o kas tinka tavo strategijai, nes, na, jeigu tu gal, nežinau, ir neturi resursų, ir neturi tikslo labai turėti ten glaudžius santykius, tai gal tau kitaip reikėtų formuoti savo turinį ir taip toliau. Na, jei vadovas ar ekspertas nori būti girdimas, matomas, ką jis šiandien turi daryti? Tai pasikartosiu, aišku, atsakyti savo į tą klausimą, galbūt jau kaip ir aišku, kad jisai nori būti girdimas ir matomas, bet na, vėlgi dar kitas yra klausimas, kodėl arba dėl kokių tikslų, nes galbūt tai yra asmeninės ambicijos. Pavyzdžiui, galbūt... man patinka būti matomu. Noriu būti žinomas. Tai tą nesudėtinga nuo senų laikų padaryti, tiesiog labai, na, ta prasme, provokuoti auditoriją, man atrodo, yra vienas iš tų galbūt lengvesnių dalykų. Bet jeigu tu vadovas nori savo matomumą susieti su galbūt įmonės verslo tikslais, tai turėtų jis skirti laiko pagalvoti ir surasti tą tokį vidurio tašką, kur būtų patenkinami tie visi tikslai. Tam, kad tie dalykai būtų sėkmingi, aš norėčiau atkreipti galbūt dėmesį į tai, kad vis dėlto socialiniai, pavyzdžiui, tinklai tai yra tiesiog kitokia bendravimo forma, bet vėlgi, na, tai nėra kažkoks paralelinis pasaulis, kuris nesusiduria su realiu. Tai man kartais atrodo, kad žmonės pamiršta, kad tavo komunikacija, tavo elgesys skaitmeniniai erdvėjai, jisai vis dėlto turi atitikti ir tavo tikrai charakterį ir tą tikrumą tavo, koks tu esi. Na, tas žodis autentiškas gal jau truputėlį ir nuvalkotas, bet, na, aš sakyčiau, paprastu pavyzdžiu sakant, kad, na, jeigu vadovas niekada nevilki kaklaraiščio arba moteris niekada nedaro savo makijažo ir jeigu būtent socialiniuose tinkluose jie tai darys, o realybėje juos žmonės, partneriai matys visiškai kitokius, tai tokius dalykus labai lengva pastebėti ir tada mes ateinam į tą etapą, kad, na, netikrumas suklaidinimas, jisai didina nepasitikėjimą. Ir tada tu praloši toje ilgalaikėme žaidime, nes tai, ką tu paskui, nėra traktuojama kaip Na, tai skamba labai teoriškai, nes žinau, aibė pavyzdžių, kai žmonės socialiniuose tinkluose vienokie, gyvenime visiškai kitokie, gali net tiesiog kardinaliai skirtis, bet nieko kažkaip ir eina jie paraleliai tie pasauliai ir netrūkda nieko. Aš nenoriu pasakyti, kad galbūt, na kaip, mes tikrai net ir vat, dabartiniu laiku vis tiek tiesioginėse transliacijose taip, na, pasiruošia mane kaip bet kokiam susitikimui, tai aš tikrai nenoriu pasakyti, kad ta komunikacija skaitmeninė erdvėje turi būti, na, visiškai tokia, koks tu esi ryte išėjęs iš žmonios, nes net ir verslo susitikimuose mes žiūrime, ką mes šnekame, mes atitinkamai bendraujame, tai etika, taisyklės, na, jos vis tiek galioja ir jos turi būti jų paisoma, bet tas visiškai kardinalus kitoks vaizdas, galbūt trumpuoju laikotarpiu
tuose pavyzdžiuose ir vat, jūs kažkokius turite galvoje, gal trumpoju laikotarpiu tai neturi jokios įtakos, bet na, aš vadovaujuosi tą teoriją ir filosofiją, kad vis dėlto gali būti tokių momentų, kada tas nesutapimas realybių gali pakenkti, ir jeigu kalbam apie vadovus, ekspertus arba na, ir šiaip žmonės. Krizinė komunikacija gali būti, kažkokios krizės gali būti tie aspektai, kada būtent atsiskleistas netikrumas ir iš to bus tik tai minus. Na, pradžioje užsiminėte, kad žmonės ekspertai komunikuodami socialiniuose tinkluose daro ir klaidų, tai kokiųgi? Tai kaip ir kalbėjom, neturi savo strategijos, nežino, ką nori pasiekti, toks vienas gal dalykas. Labai seka daug madų ir tos mados na, nuveda į tai, kad tiesiog na, pervertina tai žmogus, ką jis pats gali daryti, ką jis nori sakyti ir taip toliau. Plus aš manau, kad na, ir žmonės, ir prekių ženklai tiesiog na, kuria per daug turinio ir kai to turinio yra kuriama labai daug, jisai labai nu, susiniveliuoja, jisai tampa labai vienodas, tu visada turi, na kaip čia, spėti į kažkokį grafiką, nes kažkas kitas kalba daugiau ir taip toliau, tai iš tikrųjų labai labai nukenčia turinio kokybę, tiesiog tai, ką tu nori pasakyti. Dar manau, kad viena iš tų klaidų, kad per mažai yra apmastoma, o pavyzdžiui, kokiu turiniu daliniesi, koks tai yra patikimumas, tarkim, tam tikrų šaltinių. Kartais neatsargiai yra jokaujama, nes vėlgi perduoti juoką, tarkim, gyvai kalbant su žmogum, yra vienas dalykas ir visai kitas, kai tu jį, tarkim, užrašai ir taip toliau. Tai tokio, na, gal šiek tiek skubėjimo ir madų vaikymosi, taip jeigu apibendrinant, aš manyčiau, kad tas... Kiek turinio yra skanu? Ne, aš nežinau to skaičiaus, galbūt ir žaviuosi tais, kurie žino konkretų skaičių. Man atrodo, kad tas pat klausimas, nežinau, susitikus su draugais, o kiek yra gerai kalbėti, o kiek yra blogai kalbėti. Man atrodo, yra gerai kalbėti tiek, kiek tu turi kažką pasakyti, kas yra įdomu. Ir jeigu ekspertas arba vadovas pasakoja dalykus, kurie yra įdomus, tai jų gali būti ir daug. Tai auditorijai, kuri to domisi, tai bus užtektinai. Tai aš nedrįstu sustoties kažkokiais, nežinau, įrašų skaičiais. Man atrodo, kad tai yra, na, irgi toks tam tikras mados reikalas įsivardinti konkrečius skaičius, kiek to turi būti. Aišku, neturime galbūt, na, jeigu kalbam apie socialinius tinklus, neturim pamiršti ten tam tikrų technologijų aspekto, algoritmo aspekto, taip, tai irgi turi tam tikros įtakos, bet jeigu kalbam konkrečiai apie turinį, aš turinį pradėčiau planuoti ne nuo kiekio, o nuo to, ką tu nori pasakyti. Ačiū, Lina. Kalbėjome su komunikacijos ir viešųjų ryšių eksperte Lina Venskaitytė, o šios dienos tema ar išsiskiria tylintis. Tai ačiū, kad klausėte, iki kito pirmadienio. Viso gero. Lyderio dilema.